Gerą vakarą, Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi, mėly bičiuliai. Belaukdami tarptautinės moters dienos, šį vakarą pasižiūrėkime BCF LKL pirmenybių kietą ir karštą. Aukštaitijos derbį, pabodos metimo linijos ir išvedė svečius į priekį, užstrigusi panevėžiečio ataka, gerai juda kamuolys Tomas Dimša. Michal Apornikas buvo šalia. Dimša. Vėl gerai juda kamuolys, Lipkevičius iš toli. Antras Lietkabelio susispaudusios baudos aikštelėje. Petrilevičius prieš Maldūną. Palei galą puikiai. Atakos pradžioje Petrilevičius siūlėsi. Aš kamuolį amigo. Jonas Gilonas vienas. Išmaudo Gabrielių Maldūną. Jonas Gilonas pieno žvaigždės žaidžia. Valinskas. Pasirodo ir jo brolis Marius ir susikūrė pats progą. Poveris Nielsa su juo dirba gynyboje. Dar kartą netaiklė iš toli, o čia Lipkevičius. Nusiima kamuolį po varžovo lentą. Justas Tamulis iš toli netaiklė. Lapornikas pagaliau po 11 bandymų pralaužė. Sajus ir vėl nežaidžia iki galo. Pasižiūrėkime, kur ginasi Šikšnius ir dėl to nepyksta Petrauskas, reiškia to. Dimša. Sajus siūlasi. Gerai, iš priekio išėjo Briusvicas, Tomas Dimša. Valinskas, Šakičius, Sajus ir Vytenis Lipkevičius. Ir vėl pažiūrėkime, kur gynyboje dirba. Ta kelionė į Saragosą. Padarė savo Briusvicas. Pataiko iš toli su Fortūnos pagalba atsidaro. Lietkabelis suklydo 9 kartą. Pasvalio ekipa kamuolį prarado 10 cikių. Jonas Gilonas išbartas buvo prieš tai. Normantas tiesiai rankas Lapornikui. Šis suklaidina Želko Šakičių iš pokrepšio pataiko Michal Lapornikas. Kisielius. Tamulis, turintis smagę rankelę, pataiko iš toli. Visą mačą beveik prasidėjo. Vienas prieš vieną liko su Dimša. Čia Valinskas, pataiko Paulius Valinskas. Normantas, Šakičius, puikiai juda kamuolys, Marius Valinskas. Iš toli lieka vien. Petrilevičius, reikia mes, Jonas Gilonas iš toli, pataiko Jonas Gilonas. 2 minutės, ką turi Lietkabelis. Vaičiūnas iš toli. Leidžiamės, Arvidas Šikšnius, pataiko Vaičiūnas. Pasvalio pieno žvaigždės iškovos antrą pergalę šiame sezone Aukštaitijos derbyje. Ir galutinis rungtynių rezultatas jūsų ekranuose. Lietkabelis patiria 8 pralaimėjimą ir su 16 pergalių lieka. Tiksliau nelieko, krenta į trečią poziciją.